tai yra labiau faceliftas negu kita karta. Ir jisai pagamintas ant tos pačios bazės kaip ir pirmtakas jo. Tai pagrindinis buvo pakeitimai, kurie įvyko, tai yra galinė dalį, priekinė dalį ir viduje jau yra šiuolaikinės technologijos, šiuolaikinė medijos sistema. Dėl to, sakyčiau, tai jisai išliko vėlgi atpažįstamas toksai, kaip ir pirmtakas jo, ir išlaiko visą tą gerą kokybę važiavimo, nes pakaba išliko tą patį, pneumatinė ir su elektravaldomais stabilizatoriais. O variklis, tai kadangi tai yra turbūt geriausiai save užsirekomendavęs 4 litrų biturbo variklis, išvystantis 550 arklio galių ir 770 Nm sukimo momentą, tai šiai dienai turbūt tai yra pats populiariausias modelis.